Kartą gyveno berniukas vardu Haris. Vieną kartą jis atsibudo ir suprato esąs nepaprastas, nes jis turėjo Magic Sticką. Tačiau po to jį draugai nuliūdino, nes jisai sužinojo, kad visus tokius turi vyrai. Bet Hario iš tikrųjų visas entuziazmas neišblėso ir jisai norėjo tapti didžiu magu. Todėl jisai pradėjo lankyti magijos tokią tai mokyklą. Na ir jis pabaigė tą mokyklą, išėjo į gyvenimą, kol neatsitiko toks labai blogas ir negeras dalykas. Į Lietuvą atėjo tas, kurio vardo minėti nevalia. Devalveckas. Ir tada Lietuva pasikvietė Harį, kad jisai padėtų jį nugalėti. Round 1. Ding. Round 2. Round 3. Ir taip Haris nugalėjo Devalvecką.